aš Antanas Vierchas, bei klestintys ir nenugalimi galiūnų verslininkai. Mes sveikinam tave, Kestutį, su Traumantru gimtadieniu ir linkim, kad visos žiurkės būtų tavo. Kad neregėta prabanga lydėtų tave kiekviename gyvenimo žingsnyje. Kad tavo bemsas būtų pats balčiausias visose šakiose. Kad pinigų būtų daug ir niekada nereikėtų dirbti. Patapti Odesos ir Ibizos meru, atrūrinti visas možo padavėjas. Pagnali ką, Senina? Nu, čia geras, bet čia...